XX amžiaus pradžioje svarbiausias lietuvių tautinio išsivadavimo sąjūdžio tikslas buvo nepriklausomos valstybės atkūrimas. Pirmojo pasaulinio karo metais iškilęs klausimas – su Rusija ar su Vokietija susieti savo likimą – tapo vienu svarbiausių lietuvių inteligentijos diskusijų objektu. Tačiau svarbiausias faktas būtų tas, kad karo metu veikusios draugijos nukentėjusiems nuo karo šelpti išjudino ir sutelkė ne tik elitą, bet ir gyventojų mases. Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos rankraščių tiek retų spaudinių fonduose yra daug dokumentų susijusių su Pirmojo pasaulinio karo metais. Ypatingai reikšmingi yra lietuvių draugijos nukentėjusiems dėl karo šelpti protokolai, kuriuose atsispindi visa organizacinė lietuvių visuomenės veikla kilus karui. Ta organizacinė veikla dėjo pagrindus ir politiniam tautos apsisprendimui, politiniam siekiui atkurti nepriklausomą valstybę. Tai buvo, taip sakant, finansavimas, organizacija, kuri padėjo pagrindus nepriklausomos valstybės atkūrimui. Tokia yra didžiausia lietuviškos veiklos reikšmė Pirmojo pasaulinio karo metais. Karo pradžioje Lietuvos inteligentija ėmėsi aktyvių diplomatinių žygių. Pirmomis karo savaitėmis Vilniaus lietuvių visuomenės buvo priimta ir Rusijos vyriausybei per Dūmos narį Martyną Yčą 1914 metais rugpjūčio mėnesį perduota lietuvių deklaracija, kuri vėliau pradėta vadinti gintarinė deklaracija. Iš deklaracijos turinio aišku, kad karo pradžioje buvo tikima rusų pergalę ir siekiama, kad mažoji Lietuva, vadinta Rytų Prūsija, būtų priskirta Lietuvai. Deklaracijoje Rytų Prūsija įvardyjama kaip Žemaitijos dalis ir siekiama pabrėžti, kad tai lietuvių etninė žemė, kurią būtina sujungti su didžiaja Lietuva. Rusijos valstybės dūmoje lietuvių atstovas Martynas Yčas pareiškė, jog tikisi pergalingo greito karo ir tikisi, jog didžioji Lietuva bus sujungta su mažąja Lietuva. Toks lojalumas valdžiai nepatiko lietuvių politikos kairiesiems, radikalams. Jie tikėjosi išsireikalauti iš Rusijos valdžios bent jau politinės autonomijos. Todėl imta svarstyti įvairios Lietuvos perspektyvos, susibūrė taip vadinamas politikos centras Vilniuje iš įvairių lietuviškų politinių srovių atstovų. Rusija tikėjosi laimėti karą ir ruošiasi Europos pertvarkymui. Lietuvai caras buvo numatęs suteikti autonomiją pagal 1667 metų Andriusovo taikos sutartimi nustatytas ribas. Rugsėjo mėnesį rusai nužygiavo iki Mozūrijos, tačiau patyrę pralaimėjimą buvo priversti trauktis. Karo metu Vilniuje paspartėjo politinės minties brendimas. Tiesioginis karo poveikis buvo tas, kad visos didžiosios elito grupės laikinai susitaikė dėl politinių skirtumų. Įsteigtas laikinasis komitetas karo pabėgėliams šelpti globojo daugiau kaip 1000 pabėgėlių. Daugėjant pabėgėlių, vietoje laikinojo komiteto 1914 m. rugsėjo 27 d. įkurta Lietuvių draugija nukentėjusiems dėl karo šelpti. Lapkričio mėnesį registruoti draugijos įstatai, o gruodžio 4 d. išrinktas centro komitetas. Deja, susirinkime dešiniųjų atsivesti žmonės prabalsavo beveik vien tik už dešiniųjų atstovus, ir vienintelis Janulaitis, kairiųjų atstovas Augustinas Janulaitis, pats išstojo iš šios organizacijos, nepaisant to, kad jinai buvo pakankamai gerai šelpiama Rusijos vadovybės, Rusijos įvairių organizacijų, taip pat gaudavo lėšų iš užsienio lietuvių, ypatingai Amerikos. Tuo tarpu Rusijos kariuomenė pati nustumė vokiečius ir įsiveržė į Rytprūsius. Ėmė pėsčius varyti Rytprūsių lietuvninkus į didžiasias geležinkelio stotis ir tremti juos į Rusijos gilumą. Vilniaus komiteto lietuviai
įsitraukė į aktyvę šitų žmonių šelpimo veiklą, kadangi Vilnius buvo tarsi tarpinė stotis. Be to, kairieji įsteigė dvi savo šalpos organizacijas. 1915 m. vasario 1 dieną buvo įsteigta Lietuvių draugija nukentėjusiems dėl karo šelpti, gyventojams agronomijos bei teisių pagalbai teikti. O vasario 2 dieną Lietuvių globa broliams lietuviams iš Prūsijos Lietuvos šelpti. Iš kunigo Prano Bieliausko dienoraščio 1915 m. gruodžio 27 diena. Antakalnio prieglauda. Vaikų 46. Tik kokia septinta dalis lietuviškai kalbanti. Kiti visi lietuvių tėvų arba mišrių šeimų, bet lietuviškai nemoka. Komiteto nariai ir svečiai apie tai informuoti. Jie mane, kad bus sunku su vaikais susikalbėti lietuviškai. Klydo. Po 2 mėnesių darbo jau visi mokėjo lietuviškai kalbėti. Kadangi dėl avalinės stokos vaikai buvo basi, tai negalėjome vesti šventadieniais į bažnyčią. Buvome įrengę kambarį koplyčią. 1915 m. Liepos mėnesį pabėgėlių šalpa rūpinosi 122 skyriai, turintis 1629 narius. Centro komiteto darbą organizavo pirmininkas Rusijos valstybės dūmos narys Martinas Ičas, vicepirmininkai Antanas Smetona, sekretorius Stasys Šilingas, iždininkas Jonas Kymantas, kunigas Juozapas Kukta ir dar 14 narių. Lėšų komitetui skirdavo 1914 m. pabaigoje Petrograde įkurtas centrinis Caraitės Tatjanos komitetas pabėgėliams šelpti. Šio komiteto narys buvo Martinas Ičas, jo skyrius veikė ir Vilniuje. Iš pradžių gauta 10 tūkstančių rublių, nuo 1915 m. pavasario Ičo rūpešių jau 50 tūkstančių rublių per mėnesį. Žmonėms buvo didelis stresas. Didelis. Tas karas išmetė iš gimtų vietų, ten kelios kartos gyveno, o čia toks žodžių sukrėtimas. Mergaitėm ten Trakų bendrabučiuose, ten buvo perkelta mergaičių pro gimnaziją, reikėjo psichologo. Aišku, tokių dar nebuvo, bet jos ištisai verkė, baiminosi visko. Kiekvieno krūptelėdavo nuo kiekvieno garso, nuo to aido karo. Ir buvo atskirti jauni žmonės nuo tėvų, kurie paliko kažkur Suvalkijoje. Jie neturi iš ko gyventi, jie prašo. Tai Lietuvių draugijos nukentėjusiam dėl karo šelpti centro komiteto pašalpos, tai prašo Vilniaus skyriaus pašalpos. Taip ir eina tos pavardės prašančiojo. Prašo vienur, prašo kitur, vienur gauna, kitur negauna. 1915 m. rugsėjo mėnesį pasikeitus situacijai Vokietija spartaus puolimo rytų fronte metu okupavo Lietuvą. Lietuvos politikų galvose padvelkė nauji vėjai. Drauge su pabėgėliais nemaža inteligentų banga atsidūrė Rusijoje. Okupacija suskaldė Lietuvių centralinio komiteto vadovybę. 15 metų pirmame pusmetyje vokiečiai okupavo visą Suvalkų guberniją, didelę dalį Kauno gubernijos ir priartėjo prie Vilniaus gubernijos ribų. Rugpjūčio mėnesį buvo evakuoti Vilniuje ir Trakose susitelkę lietuviai moksleiviai į Voronežo miestą. Na, evakavo 30 vagonų, daugiau nei apie 500 žmonių evakavosi. Ir priartėjo tas rugsėjo mėno 15 metų, kai iškilo grėsmė Vilniui ir dalis centro komiteto, Lietuvių draugijos nukentėjusiems dėl karo šelptis centro komiteto narių pasitraukė į Rusiją, o dalis paliko Vilniuje, pirmininku išsirinko Antanas Smetona. Vėl susitelkė politikos taip vadinamas komitetas, kuris ėmė svarstyti Lietuvos ateities perspektyvas,
tikėjosi, kad galbūt visgi galima bus kažko tai pasiekti ir vokiečių okupacijos laikotarpiu. Ir štai 15 metų gruodžio mėnesį viename iš tokių susibūrimų Augustinas Janulaitis pareiškė, jog reikia reikalauti Lietuvos nepriklausomybės. Draugija daugiau galimybių padėti pabėgėliams turėjo Rusijoje. Čia 1916 metų pradžioje veikė daugiau kaip 80, vėliau net 254 lietuvių draugijos nukentėjusiems dėl karo šelpti skyriai. Jie steigė vaikų ir senelių globos įstaigas, mokyklas, kurių 1917 metais jau buvo daugiau nei 250. Juose mokėsi daugiau kaip 7000 vaikų. Kūrėsi amatų mokyklos dirbtuvės. 1915 metų rudenį draugija Voroneže atidarė dvi berniukų ir mergaičių gimnazijas, suorganizavo pedagoginius buhalterijos kursus, Lietuvių mokytojų institutą, rėmė iš Lietuvos atkeltus Saulės mokytojų kursus, išlaikė bendrojo lavinimo kursus. Tambove įsteigta Žiburio mergaičių progimnazija, vėliau gimnazija. Draugija šelpė Maskvos, Petrogrado, Odesos, Kijevo ir kitų universitetų bei aukštųjų mokyklų studentus lietuvius. 1916 metų pradžioje draugija šelpė apie 114 tūkstančių, vėliau daugiau kaip 200 tūkstančių pabėgėlių. Rūpinosi į Rusiją ištremtais karo pradžioje Rusijos imperijos kariuomenės okupuotos mažosios Lietuvos gyventojais lietuviais. Draugijos įsteigta spaustuvė spausdino lietuviškus laikraščius, knygas, vadovėlius. Vakaruose veikusi grupė lietuvių, kurios branduolys susiformavo 1915 metais Paryžiuje, apie ekscentrišką studentą Juozą Gabrį iškėlė suverenios Lietuvos idėją. Lietuva okupavus Vokietijai persiorientuota į ją. Įvyko net keletas lietuvių konferencijų Šveicarijoje ir Švedijoje, į kurias atvyko tiek kairiųjų, tiek dešiniųjų atstovų iš okupuotos Lietuvos, Rusijos ir Jungtinių Amerikos valstijų. Vokietija, tarsi ir nujausdama savo pralaimėjimą, 1916 metų birželio mėnesį, suorganizavo Lozanoje taip vadinamą pavergtų tautų kongresą. Tai buvo sukviesti atstovai iš Rusijos, Anglijos ir Prancūzijos okupuotų kraštų. Toje konferencijoje lietuvių atstovas kunigas Vincas Bartuška pareiškė, tiksliau pareikalavo, kad Lietuva būtų atskirta nuo Rusijos. Taigi situacija klostėsi palankiai, o lapkričio mėnesį jau patys vokiečiai pažadėjo, kad leis sušaukti pasitikėjimo tarybą. Iš kunigo Prano Bieliausko dienoraščio 1916 metai sausio 5 diena. Lenkai apspitę vokiečius, šmeižė lietuvius, aiškina, kad lietuvių Vilniuje nėra. Jei ir yra keli, tai ir tie netikėliai riaušininkai. Komiteto nariai nusiminė, lėšų prieglaudoms išlaikyti nėra ir nėra iš kur jų gauti. Kalbama, ar nereikės jų uždaryti. O tada visas mūsų darbas, Vilniaus atlietuvinimas, žūsta. Pirma, pinigų davė rusai, dabargi frontas mus nuo jų atkirto. Tik 1916 metų pabaigoje vokiečiai į lietuvius ėmė žiūrėti kaip į galimus sąjungininkus, siekdami pristabdyti lenkus ir įteisinti savo užkariavimus. Tad jie nedarė kliūčių lietuvių konferencijai vykusiai Vilniuje, kuri savo pagrindiniu tikslu atvirai paskelbė Lietuvos nepriklausomybę etnografinėse ribose. Tokiu būdu vokiečiai leido suorganizuoti konferenciją ir taigi ta konferencija įvyko 1917 metų rugsėjo 18-22 dienomis. Į ją buvo pasiųsti vardiniai pakvietimai žinomiausiams lietuvių atstovams, lietuvių visuomenės veikėjams. Joje dalyvavo 222 žmonės, labai gražus skaičius atsiminti. Jų tarpė buvo 66 kunigai, 65 valstiečiai, ir visi kiti jau po mažesnį skaičių atstovų turėjo.
Taigi toji konferencija išrinko 20 asmenų valstybės, tai ir tiksliau dar tik Lietuvos taryba. Ir buvo toks neoficialus nurodymas tarybai laukti tinkamo momento, kad iš Vokietijos išgauti reikalingą valstybės pripažinimo ar nepriklausomybės aktą. Iš kunigo Prano Bieliausko dienoraščio 1917 m. vasario 15 diena. Lietuviai ir Lenkai buvo vokiečių valdžios pakviesti pasitarti, kaip geriau visuomenę aprūpinti maistu. Kadangi produktų neužtenka, tad kaip naudingiau būtų galima minimalią porciją sunaudoti. Nutarta vietoje 200 g duonos duoti 100 g duonos ir sirubos. Už tokią porciją teks mokėti 18 pfenigių. Kas ims 200 g duonos, mokės 30 pfenigių. Centro komitetas skyrė durpių ir 10 sieksnių malkų nemokamai išdalinti lietuvių varguomeniai. Buvo atsitikimų, kad žmonės sušalo. 1917 m. gruodžio mėnesį Lietuvos taryba prašė Vokietijos pripažinti Lietuvos nepriklausomybę, leisti steigti Berlyne Lietuvos atstovybę, kurti civilinę valdžią. 1917 m. gruodžio 11 dienos pasirašytas nepriklausomybės paskelbimo aktas, kuriame taip pat buvo numatyta glaudi Lietuvos ir Vokietijos sąjunga. Lietuvos taryba veikė kaip patariamasis organas prie Vokietijos administracijos, turėjo labai siaurą kompetenciją, kartais galėdavo išreikšti savo nuomonę švietimo ar sveikatos apsaugos klausimais. Tačiau Oberosto atstovams reikėjo ir patiems jau akto atitinkamų, kadangi buvo ruošiamasi Bresto taikos deryboms su Sovietų Rusija. Taigi Oberosto atstovai padiktavo Lietuvos tarybos nariams 1917 m. gruodžio 11 akto formuluotės. Pirmoje dalyje buvo teigiama, kad skelbiama Lietuvos nepriklausomybė, antroje dalyje pareiškiama apie amžinus tvirtus saitus Vokietija. Šis aktas sukėlė gyventojų pasipiktinimą, nes buvo suprastas kaip Lietuvos prijungimas prie Vokietijos. Vokiečių valdžia neleido skelbti nepriklausomybės akto. Ji pareiškė Lietuvos tarybai, kad Vokietija atsisako pripažinti Lietuvos valstybę pagal vasario 16 aktą ir reikalavo grįžti prie 1917 m. gruodžio 11 dienos deklaracijos. Lietuviška visuomenė buvo nepatenkinta, Lietuvos tarybos nariai radikalizavosi. Keturi tarybos kairieji atstovai pareiškė, kad jeigu nebus paskelbtas nepriklausomybės aktas, jie pasitrauks iš tarybos ir taryba taps neveiksni. Na, taigi teko sutikti su jų reikalavimu ir tokiu būdu, gavus kai kurių Vokietijos Reichstago atstovų pritarimą 1918 m. vasario 16 dieną buvo paskelbta Lietuvos nepriklausomybė. Tai yra nepriklausomos Lietuvos valstybės atkūrimas, nutraukiant visus buvusius saitus su kitomis valstybėmis, o naująją santvarką valstybės formą turėjo nustatyti demokratiškai išrinktas steigiamasis Seimas. Draugijos nukentėjusiems nuo karo šelpti veikloje dalyvavo lietuviškosios politinės minties elitas. Rusijoje Augustinas Janulaitis, Petras Klimas, Pranas Mašiotas, Kazimieras Olšauskas, Antanas Purienas, Jurgis Šaulys, Kazys Šalkauskis, Antanas Vileišis, Petras Vileišis, Stasys Naginskas. 1917 metais daugelis jų įsitraukė į nepriklausomos Lietuvos valstybės kūrimo darbą. Organizavo Lietuvių konferenciją, veikė Lietuvos taryboje, gynė Lietuvos reikalus įvairiose konferencijose užsienyje. Tai yra dalis lietuvių jaunimo, jau labai lietuviškai orientuoto,
1914 metų antroje pusėje susitelkusio Vilniuje, ir toje fotografijoje mes randame centre sėdinčius abu Zmuzinavičius, Julija Biliūnienė, Lietuvių draugijos nukentėjusiems dėl karo šelpti veikloje iš pradžių dalyvavusi Augustiną Janulaitį su savo nuotaka Elena Jurošaityte, taip pat jos seserimi būsima Vailokaitinė, abu Nemeikšas, broli ir seserį. Brolis buvo garsus akių gydytojas. Marija Nemeikšaitė buvo pedagogė, taip pat įsitraukusi į vaikų darželių steigimą pabėgėlių vaikams. Na ir dar yra Valerija Čiurlionytė, kuri kartu su seserė Jadvyga, mama Adėlė, buvo šelpiamos Lietuvių draugijos nukentėjusiems dėl karo šelpti. O pačioje veikloje, jau nuotraukoje to nėra, dalyvavo Mikalojaus Konstantino Čiurlionio brolis Stasys Čiurlionis ir jo našlė Sofija Čiurlionienė. Iš kunigo Prano Bieliausko dienoraščio 1918 metai gruodžio 3 diena. Lietuvių draugijos nukentėjusiems nuo karo šelpti 4 metų gyvavimo sukakties minėjimas. Dominikonų gatvė 12, valgykloje vakarienė. Susirinko centro komiteto nariai, valstybės tarybos prezidiumas, ministrų kabinetas ir daug kitų inteligentų. Daug pasakyta kalbų. Nuotaika gera. Kunigas Mečislovas Reinys pasakė tokio turinio pamokslą. Žmogaus gyvenimas – kova. Dėl maisto kyla kovos, bet dėl idealų būna dar didesnės kovos. Europos karas – tai kova dėl idealų. Daug sugriautų gyvenimų, granatomis išardyta ir suarta žemė. Nėra krikščioniškos meilės. Privalo būti pašalinta šiurkšti jėga. Jos vietą turi užimti meilė ir dora. Vokiečių okupacinės administracijos varžomas Vilniaus komitetas Lietuvoje atkakliai rūpinosi pabėgėlių šalpa, gynė gyventojus nuo okupacinės valdžios. Sekretoriumi vietoje į Rusiją pasitraukusio Stasio Šilingo buvo išrinktas kunigas Povilas Dogelis. Vėliau 8 šio komiteto nariai – Jonas Basanavičius, Mykolas Biržiška, Pranas Dovidaitis, Steponas Kairys, Donatas Malinauskas, Antanas Smetona, Aleksandras Stulginskis ir Jokūbas Šernas buvo išrinkti į Lietuvos tarybą. Šiandien studijuojant draugijos nukentėjusiems nuo karo šelpti protokolus aiškėja, jog tai buvo reiškinys apėmęs visą Lietuvą. Masė žmonių į tą veiklą įsijungė masė dvasininkijos, beveik, taip sakant, visi lietuviškos orientacijos žmonės, tiek miestuose, tiek miesteliuose, kur buvo bažnyčia, dažniausiai suorganizuodavo visas moteriškės, ar dar nuo, taip sakant, karo mobilizacijos išvengusius ūkininkus, kai tuo tarpu jauni vyrai, beveik visi buvo mobilizuoti į kariuomenę. Taigi, mūsų tauta pirmajame pasaulinėme kare taip pat savo didelį įnašą įnešė, nors apie tai kalbama mažiau ir pamirštama, kartais nesidomima, ką darė jūsų tėvai, tiksliau galbūt netgi seneliai ar proseneliai pirmojo pasaulinio karo metais. O galėjo būti moksleiviai, kurie buvo evakuoti į Rusiją, galėjo būti paprasti valstiečiai, kurie paremė draugiją, o galėjo būti ir pakankamai garsus žmonės dalyvavę jau plačioje organizacinėje pabėgėlių šalpos veikloje. Jau paskelbus nepriklausomybę, Lietuvos taryba mėgino tarpininkauti tarp gyventojų ir okupantų institucijų kasdieniais klausimais ir sudarė skundų komisiją. Norėjo organizuoti pabėgėlių grįžimą iš Rusijos. Įsteigė tam reikalui specialų savo skyrių. Pagaliau siekė atkurti Vilniaus universitetą. Taryba, remdamasi nepriklausomybės pripažinimu, siekė iš okupacinės valdžios palaipsniui perimti visas valdymo sritis. Tačiau visiems tiems planams vykdyti taryba neturėjo jokių lėšų,
O karo iškankintų žmonių dar laukia aršios kovos dėl nepriklausomybės įtvirtinimo. Ir turbūt niekas tuomet negalėjo tikėtis laimingos būties besikūrenčiai valstybei ir jos žmonėms.